Sveiki, su jumis nauja diena, ačiū, kad renkatės Lietuvos ryto televiziją. Vakar Kremlius Maskva apkaltino ukrainiečius, esą jie surengė išpolį būtent Rusijos sostinėje. Na ir tai yra pavojus Maskvai ar tiesiog apgaulė vakarams, tokia pirmoji mūsų laidos tema. Apie tai, apie šią situaciją su jumis kalbės ponas Linas Linkevičius, ambasadorius ypatingiems pavedimams, tad sveiki Linai. Sveiki. Tai kasgi ten nutiko, ar realu, kad ukrainiečiai Kyivas nusprendė ryštis tokiam žingsniui ir atakavo Kremlių? Nu, mes tiksliai nežinom, kas nutiko, bet paprastai tokiu atveju daromos prielaidos. Ir vienas svarbiausių argumentų, kam tai naudinga, kas iš to gali turėti kažkokios tai naudos galbūt, ar ne. Tai pirmiausia, ukrainiečiai dabar tikrai telkėsi visą savo dėmesį į okupuotų teritorijų išlaisvinimą, į karinius taikinius okupuotose teritorijose, į kūro bazės, ką mes kiekvieną dieną girdime tos pranešimus, infrastruktūrą, kuri svarbi, sakysime, kovos atveju, karo atveju. Na ir pilti dabar žibalą ant to malūno, to emocinio tokio, Rusijoje vargu ar Ukrainai šiuo metu derėtų tą daryti ir Rusijai matyti to reikėtų. Rusijai reikia mobilizuoti kažkaip tai žmonės, kad štai priešas puola ir kai puola dabar tokios šventos dienos išvakarėse, tokia pačia švenčiausia vieta, tai ką mes matome labai iš tokio teatralizuoto tokio vaizdo šitam videoklipe, na, tai toks galbūt galima būtų paaiškinti, sakysim, šitą tokį tikslą, bet vis tiek. Manyčiau, stipriai persistengta, nes pats faktas, kad Kremliaus viduje vyksta sprogimai, vargu ar suteikia daugiau pasitikėjimo, sakysim, tuo, kad Rusija apskritai kontroliuoja situacijas šiame konflikte. Ir labai daug klausimų kyla ir dėl oro gynybos. Na ir jeigu dar daugiau pridurti, tai daugelis dabar jau pastebi, kad tas sprogimas tikrai atrodo labai keistai, nes vargu ar ten buvo numušti tie dronai, labiau tikėtina, kad jie buvo susprogdinti tų, kurie valdė jų, sakysime, galbūt tą skrydį. Na ir čia tikrai labai daug klausimų, žymiai daugiau negu atsakymų. Bet visais atvejais, vargu ar Putino režimui visą tai, kas čia įvyko, gali būti naudinga. Pats Ukrainos prezidentas Volodymyras Zelenskis iš karto paneigė visus tuos galimus variantus, sakė, Ukraina čia tikrai ne prie ko, Putino laukia Haga, bet tikrai netakos pačiame Kremliuje. Na, matot, dar prisiminkime, kad yra visokios replikos ir iš kitų čia stebėtojų, kurie neneigia. Techninės galimybės yra. Ukraina gali pasiūsti dronus. Nuo Ukrainos teritorijos iki Maskvos kažkur pus 500 kilometrų. Jų dronai gali siekti ir 800 kilometrų. Tai tiesą sakant, čia dar visokie konkursai paskelbti. Gal kas nors ir pastebėjo čia su prizais kažkokiais tai piniginiais, jeigu kas nors gegužės 9 atskristų į Maskvą ir skristų į Kremlių, tai vat galima tikėtis kažkam ir tų piniginių prizų, tai ką gali žinoti, kas čia bus ta gegužės 9. Bet šiaip, kadangi paradas, tai kodėlgi parade nesudalyvavus ukrainiečiams dronams. Čia taip galima būtų perfrazuoti, jau labiau, kad tai, ką daro Rusija, tai, ką dabar monopolizavo tą visą kovos prieš fašizmą, ypač pergalės prieš fašizmą, sakysim, tą savo vaidmenį, tai stipriai perlenkta yra. Ir tiesą sakant, dar ir dėl to, kad patys vykdo tą nacistinę politiką šiuo atveju. Ir tai tikrai daug labai minčių tokių kyla. Taip, kad jeigu jie čia pabandė kažką tokio teatralizuoto simboliško parodyti, tai viena, bet matyt nori ir kiti kažką tai tokio priminti, kad tai, ką daro Rusija, yra nepriimtina ir moraliai, ir istoriniam kontekste, na ir visais kitais aspektais. Jungtinių valstijų karo tyrimų institutas sako, kad taip pat galimai tai yra inscenizacija, juo labiau keista. Sausio mėnesį Maskvoje buvo sutelkta ir oro gynybos sistema ir labai keista. Du dronai tiesiog vidurį miesto centrą sugeba patekti, nepastebėti labai daug tų tokių kabliukų, kaip ir sakot. Na, matot, šiaip tai jos reiktų numušti anksčiau, jeigu jau taip jau vis tiek kažkokia tai oro gynybos yra sistema, bet tada nebūtų tas vaizdelis toks gražus, nes vis tiek sprogimas, šalia vėliava, vėlgi grįžtų į tą tokį galbūt sumontuotą tokį variantą. Beje, tie žmogeliukai, kur ten lipo stogo, irgi nelabai išsigandų ir daug klausimų, ką jie ten veikė. Ar jau jie buvo pasiruošę tą gaisrelį pagesinti, kuris neišvengiamai atsirado, sakykime, ar čia kitų kokių turėjo užduočių. Na, visais atvejais čia galima burti ilgai, bet vis tiek, aš manau, kad jeigu
Vieną dar aspektą tik paminėčiau, kuris pačios Rusijos, na, jeigu tai suorganizuota ataka, irgi tada rodo tokį truputį neprofesionalumą, sakykime, ar ne, ir tas tikrai nesėkmingas tada būtų ta tokia operacija, nes parodyti pažeidžiamumą Kremliaus širdyje vargu ar čia didelis pasiekimas stebinti šalies. Bet vis dėlto, na, kaip ten bebūtų, yra ir variantas toks, kad ir sostų karai prasidėjo Maskvoje ir galbūt irgi kažkoks signalas, ko niekas neprisipažins iš oficialių, sakysime, pareigūnų Maskvoje, bet tai irgi galėtų būti signalas kažkokiu tai kitų dar veiksmų, kurie neįtraukia nei Ukrainos, nei Rusijos oficialių institucijų, bet kažkokia tai trečioji jėga. Galbūt niekas negalėtų paneigti, kad tai irgi yra realybė. Jeigu tai yra vaizdelis vietos rinkai, turbūt, na, sukurti tą tokį aukos vaidmenį ir tuo pačiu mobilizuoti dar daugiau žmonių, kad jie jungtųsi į šią vadinamąją specialiai operaciją prieš Ukrainą. Galbūt į tą pusę galima žiūrėti. Ne, tai peršasi tą išvadą, kad reikia mobilizuoti kažkaip, reikia kažkokio patriotizmo truputėlį, ne, kislelę pajudinti. Ir tiesą sakant, iki šiol tas nelabai sekėsi, nes tas mobilizacija, kuri čia buvo paskelbta, išspaudė ten virš 300 tūkstančių. Ir net propagandistai klausė, kur tie milijonai, kur čia mūsų visi tie žmonės. Tai matyt, noras tikrai parodyti, kad štai tėvynė pavojuje, žiūrėkit, pati šalies širdis yra atakuojama, vėlgi tokios šventos dienos išvakarėse, reikia mobilizuotis ginti tėvynę, nes priešas puola. Galima būtų šitą versiją išsakyti, bet irgi yra daug labai abejojančių, ar jinai suveiks pakankamai. Jau labiau, kad kaina žalos prasme, irgi viso to, ką jie čia nuveikė, jeigu darysim prielaidą, kad tai jie padarė patys savo, nu, didoka. Taip, kad čia toliau matyt, teks analizuoti, kas čia vyksta. Na, bet labai panašu tikrai į dirbtinį kažkokį tai suvaidintą vaizdą. Galbūt tai Putinui ir pretekstas atšaukti tą gegužės 9-osios pergalės dienos paradą, būtent dėl saugumo sulėtimo. Čia būtų dar vienas silpnumo parodymas, nes vis tik tai, na, beje ir pranešimo buvo, ir Peskovo buvo pranešimas, kad štai Putinas paradas tikrai vis tiek vyks, kad Putinas jame tikrai dalyvaus, bet žinant tas visas paranojas iš Putino, kad net ir kaip jis saugojasi, net ir susitikimų metu ir daug labai klausimų kyla, ar jis pats ten kai kuriuose net renginiuose dalyvauja, o čia dabar po tokių grėsmingų išpolių ir dar po grasinimų, kad gali jie pasikartoti parado metu, kad jis čia taip drąsiai sudalyvautų tam renginį, sudėtinga tikėtis, bet po tų pareiškimų, kad jis vis tiek dalyvaus, kadangi čia tokia svarbi šventė, tai nieko kito belieka tik dalyvauti, nes kitaip tikrai dar kartą parodysi, kad tu esi per silpnas, tiesiog nekontroliuoji situacijos. Ir šalis tikrai yra pavojuje, bet tada kils klausimo, kas dėl to kaltas. Ir kaltas gali būti tas geopolitinis lyderis. Na ir matėme po tos informacijos pasirodžiusios vaizdo įrašo, esą buvo atakuotas Kremlius. Rusija pati, na, iš pėties smogė ukrainiečiams, visoje šalyje gaudė ir oro sirenos dėl pavojaus. Vėl girdėjome informaciją apie žuvusius civilius asmenis, na, tam žiaurumui iš Rusijos pusės atrodo nėra jokių ribų. Na, viena tiesa ta, kad jiem niekada nereikia preteksto, jūs tada galite daryti ir darė iki šiol, be jokių skrupulų, ir atakuodavo ir geležinkelio stotis, kaip žinom, ir tiesiog tiksliniai nukreipdavo raketas į gyvenamosius rajonus. Tai nebuvo vien tik paklaida nuklydusi raketa nuo karinio objekto, bet buvo tikrai tikslingas atakos. Taip pat jiem dėl to preteksto nereikia. Bet iki šiol nebuvo tokių, galbūt, masinių atakų, na, Kijevo, sakysim, širdžiai pačiai, kur vyriausybė, kur prezidentūra. Aš manau, kad reikia tikrai ruoštis, kad galimiems tokiems teroristiniams išpoliams, nes jie jau irgi ir savo pareiškimuose grasina, kad štai turi būti atsakas, jis turi būti labai griežtas, ir čia, na, kai kas ragina apskritai nušluoti Kijevą nuo žemės paviršiaus, bet visais atvejais galima tikėtis kažkokiu tai teroristinių išpolių prieš valdžios institucijas ir mėginimų bent jau padaryti tą žalą tose kvartaluose Kijevo, kurie iki šiol nebuvo per nelyg stipriai atakuoti. Preteksto nereikia, bet vis dėlto ruoštis tikrai tam reikia ir tai gali tikrai atsitikti. Taip, kad čia tiesiog vėlgi pati logika diktuoja, kad tai gali įvykti.
Kalbant apie patį karą Ukrainoje, kur šiuo metu yra tie karščiausi taškai, kurios teritorijos yra labiausiai atakuojamos pastaruoju metu? Nu, visi įstrigę Bachmutė, kaip žinome, ir čia toks irgi keistas momentas, nes daug kas sako, kad neturi kažkokios ypatingos karinės reikšmės, bet turi psichologinę tokią reikšmę. Ir tiesą sakant, ukrainiečiai dar ir išnaudoja tą vietą, kur ten žymiai daugiau rusų karių žuvo. Kadangi tai irgi gal praktinės priežastys tą rodo. Bet visi supranta, kad ruošiamasi kontrpuolimui. Ir aišku, tas kontrpuolimas yra link Krymo, neslepiama jau, kad Krymas taip pat bus atakuojamas. Ir matyt, Kerčės tiltas jau neilgai gyvens ir taip toliau, taip kad visa tai nukreipta į tai. Taip kad aš manau, kad dabar karščiausias yra tas pasiruošimas. Ir čia ukrainiečiai labai teisingai išnaudoja tas psichologinės operacijas. Jau virš mėnesio intensyviai kalba apie tuoj prasidėsiantį kontrpuolimą, kalba, kad jau praktiškai jam pasiruošta ir visas reikiamos priemonės ir ginkluotės yra gautos. Beje, patvirtinimas buvo iš jungtinių valstijų, kad beveik viskas yra patiekta, kas yra pažadėta. Tai tas irgi kelia tam tikrą paniką ir Rusijoje ir ypatingai tuose rajonuose, nu, kurie gali būti iš tikrųjų dabar tie kovos objektai. Tai manau, į tai dabar nukreiptas visas dėmesys. Bet vis tiek čia reiktų paminėti, gal mes ne viską žinom, gal paaiškės, kad sakysim, kad tolio šaulio artilerija yra patiekta. Nu, negirdėta, kad vakariečiai naikintuvai dar būtų pasiekę Ukrainos kariuomenę. Bet čia yra ta esmė, kad kontrpuolimas turi būti efektyvus. Ir pagaliau tą karą reiktų pabaigti kuo greičiau, nes ne tik dėl to, kad vis daugiau aukų, bet turi labai praktiškų priežasčių. Sugriaunama šalis, ją reiks atstatyti, reikės dar daugiau lėšų, dar daugiau pinigų. Visais atvejais pratesti tą konfliktą visiškai nenaudinga yra. Ir tą reikia suprasti, ir ne tik tie, kurie kariauja, tą puikiai supranta, bet reikia suprasti tom šalim, kurios na, viena vertus ne visą tą ginkluotę efektyvę pateikia, ir kita vertus skleidžia patys abejonės, kad galbūt tas kontrpuolimas nebus toks efektyvus. Taip kad čia dar yra daug neišspręstų momentų, ir mes jokių būdų negalim atsipalaiduoti, turim pratesti visą tą paramą ir suteikti viską, ką reikia, kad tikrai kuo greičiau baigtųsi tas konfliktas ir karas. Ir tos paramos atrodo, kad netruks. Šiandien amerikiečiai paskelbė apie naują paketą, kurio vertė 300 milijonų dolerių. Tad sąjungininkai nusiteikė eiti iki galo, iki pergalės. Ne, tai be abejo nusiteikė, bet tik aš kalbu dabar apie tas ginkluotės rūšis, kurios irgi būtinos tam, kad išvalyti, ne tam, kad užpult Maskvą, o tam, kad išvalyti savo teritoriją nuo Rusijos. Ir čia vėlgi tolio šaudė artilerija. Atakams tos sistemos, ne, kurios tikrai na, tikrai padėtų, būtų labai efektyvios dabar išlaisvinant Krymą. Arba Storm Shadow raketos oras žemė, kurias žadėjo, net ir oficialiuose pareiškimuose minėjo Britų vyriausybė, bet tas nėra dar, kiek mes žinome iš tų šaltinių, kurie mums pasiekiami, tas nėra dar įvykdyta. Bet tai irgi na, kainuoja resursus, kainuoja gyvybės, kainuoja laiką, kainuoja paprasčiausiai ir pinigus. Taip kad visas tas toks truputėlį pusėtinas, toks ne iki galo, toks palaikymas, jisai truputėlį trikdo. Ir patys ukrainiečiai ištrina tas raudonas linijas, kurias vakarai nusibrėžė savo. Ir tas buvo jau ne kartą. Kalbėjo apie patriotus, kad jų niekada nebus ir štai jie dabar Ukrainoje. HIMARS sistemos, kurios puikiai dirba, bet irgi ilgą laiką buvo delsiama jos duoti tankų, irgi ilgą laiką delsė, tik tai sovietinės gamybos tankai buvo tiekiami, dabar jau žinom, Leopardai yra Ukrainoje. Visa tai įvyksta galiausiai, bet įvyksta po labai ilgo tokio laiko tempimo ir tas vėlgi turi pernelyg didelę kainą. Taip kad laikas truputėlį būtų paspartintas apsukas mąstymą ir apsispręsti, kas čia ko siekia ir kad greičiau baigtųsi tas karas. Aišku, daug suteikia visko, ačiū Dievui ir Europa jau susitarė dėl amunicijos, o visiškai čia vakar, to irgi labai reikia. Na, visko reikia, bet reikia visko greičiau ir daugiau. Latvija šiandien beje mini savo valstybės nepriklausomybės atkūrimo dieną. Žvelgiant į Lietuvos ir Latvijos kontekstą, kuri iš tų valstybių yra geriau pasiruošusi atremti tas galimas atakas iš Rusijos, nekalbu vien apie karinius veiksmus, bet ir apie tą informacinį karą. Na, pirmiausia, pasveikinsim brolius Latvijos, be abejo, tai labai svarbi jiems diena. Ir kartu nenorėčiau dabar čia lygiuoti šitoje vietoje, kur čia kas geresnis, nes mes visus šiek tiek palenktyniaujam. Noriu kreipdėmėsi saugumo požiūrį, kad Lietuva, Latvija, Estija ir Lenkija yra tas pats regionas NATO gynybos planų kontekste. Yra tas pats regionas, kai mes kalbam apie NATO efektyvumą, apie visus kitus tos reikalus. Taip kad mes esam toj pačioj valtyje tiesioginė prasme.
Ir todėl ir iššūkiai labai panašus, ir tiesą sakant, pajėgumų spragos labai panašios, ir vėlgi kalbėsim apie naikintuvus, apie priešraketinę gynybą, apie kitus elementus, kurie vienodai svarbus visoms trims Baltijos šalims, sakysime, ir visur yra tų trūkumų. Taip kad mes turime mobilizuotis ir kartu matyt, stengtis, kad konsoliduotųsi pozicijos ir artėjant NATO viršūnių susitikimui Vilniuje, kur du aspektai patys svarbiausi. Vienas - ženkliai sustiprinti NATO rytinį flangą, pirmiausiai skaitant mūsų teritorijas, nes čia tikrai pats fizinis buvimas karių turi būti irgi fiksuotas, ne tik tai planai, bet ir šiuo metu tas turi būti padaryta, sustiprinta. Ir kitas aspektas - politinės perspektyvos Ukrainai, nes nors ukrainiečiai, kiek čia girdžiu kartais bendraudamas su jų irgi televizijos kanalais, jie kartais, man atrodo, pernelyg optimistiškai žiūri situaciją, kad jų narystės klausimas jau išspręstas. Jis tikrai nėra išspręstas. Nes yra daug skeptikų, abejojančių, kad čia gal vėliau, gal ne dabar, bet turim suprasti, kad kai karas baigsis ir baigsis ta sėkme Ukrainos šiuo atveju, jie turi būti tikrai iš karto turi gauti saugumo garantijas, nes kitaip vėl bus pagunda tiesintis ne tik į jų suverenitetą, bet ir apskritai į visą Europos saugumo sistemą. Turim tą suprasti, kad šis sprendimas turėtų būti ir kažkokie tai požymiai va to politinio takelio, kaip Ukraina pateks į NATO, planas konkretus turi būti patvirtintas Vilniaus NATO viršūnių susitikime. Ir čia bendra užduotis lietuvių, latvių, estų, lenkų, rytų Europos, šiaurės šalių, kurios irgi aktyviai reiškėsi ir kur dabar lankėsi visiškai prezidentas Zelenskis, neatsitiktinai susitiko su premjerais visų penkių šalių. Taip kad laukia didelis politinis darbas ir čia mes esam vienoje barikadų pusėje. Nelenktyniaukim, dirbkim kartu, koordinuokim savo žingsnius ir sprendimus. Ir, na, šiuo atveju tai sveikinkim Latvijos jų dieną. Kągi, Linai, ačiū Jums už Jūsų laiką. Naujoje dienoje dabar trumpa pertraukėlė, po kurios grįšime ir kalbėsime apie gestų kalbą. Sveiki sugrįžę į naują dieną. Prieš 28 metus Lietuvoje įteisinta lietuvių gestų kalba. Apie šios kalbos niuansus kalbame su Egle Čaplikiene, neįgaliųjų reikalų departamento direktorė. Sveiki. Sveiki. Tai pirmiausia apie pačią gestų kalbą. Ar kiekvienas nebilys žmogus, kuris naudoja gestų kalbą, gali susikalbėti su visu pasauliu? Ar visgi kiekviena šalis turi savo nuosavą gestų kalbą? Iš pradžių, pirmiausia, noriu pasakyti, kad yra žmogus kurtysis arba turintis klausos negalę. Mes jo nevadinam nei nebiliais, nei kurčnebiliais, nes žmogus yra, jis gali kalbėti, nors ir kurčias žmogus gali kalbėti ir susikalbėti gestų kalba. Taip, gestų kalba yra tokia kalba, kuri suvokiama vizualiai ir perdodama rankų, kūno dalių, veido mimiką, perdodama visa prasmė. Iš tikrųjų, gestų kalbos yra skirtingos įvairiose šalyse, kaip ir skiriasi lietuvių ir anglų kalba, taip skiriasi ir lietuvių gestų kalba, ir anglų kalba, ir visos kitos kalbos. Tai noriu pasakyti, kad gestų kalba yra unikali tos šalies kalba. O yra kažkokių gestų, kurie yra suprantami visame pasaulyje? Nu, iš tikrųjų taip, ir mes juos puikiai žinome, pavyzdžiui, rodom liuksą, tai iš tikrųjų sakom gerai. Ir tokių gestų tikrai yra, ar kitą kartą ar pasukiojom pirštą prie smilkinio, ar kažkoks kitas gestas, tai kurį visi supranta. Tai tokių yra ir nebūtinai jie reiškia gestų kalboje, nebūtinai jie reikšta patį, ką reiškia visoji visuomeniai. Nu, kaip ir pavyzdžiui, bet didžioji dauguma, kaip sakom, gerai ar blogai, tai iš tikrųjų jį supras visi. Kokia yra lietuvių gestų kalbos paklausa, poreikis? Poreikis lietuvių gestų kalbai, būtent vertimų iš lietuvių kalbos, garsinės kalbos į gestų kalbą yra tikrai labai didelis. Kad užtikrinti žmonėm turintiem klausos negalę šitą vertimą, šitas paslaugas, prie neįgaliųjų reikalų departamento yra įkurta įstaiga, kuri vadinasi Lietuvių gestų kalbos vertimo centras. Ir šitame centre dirba apie 115 vertėjų. Gestų kalbos vertėjas gali
suteikti paslaugas, išversti ir žmogui individualiai gyvai, pavyzdžiui, su žmogum kartu nuėjęs į teismą, į pas gydytoją ar kažkur kitur ir verčia tiesiogiai gyvai. Taip pat yra labai populiarios dabar, ypač per pandemiją išryškėjusios, nuotolinės gestų kalbos vertimo paslaugos. Tai kai žmogus, turintis klausos negalę, turi tam tikrą planšetę arba telefoną ir Skype'o pagalbą gali susisiekti su vertėju ir nuėjęs kažkur bendrauti, kad ir pas gydytoją. Galima per Skype'ą iš tikrųjų vėl gauti vertimą ir pačiam pateikti informaciją ir suprasti informaciją, kurią sako gydytojas per vertėją, gaunant ir gestų kalbą tą informaciją. Paklausa yra didelė todėl, kad žmonės nori, turi daug visokių reikalų, nori turėti tą vertimą, nori dalyvauti, nori mokytis, studijuoti, studijuoja ir aukštosiose mokyklose ir tam reikia vertimo iš gestų kalbos ir į gestų kalbą paslaugų. Tai taip, kad gestų kalbos centre, kad užsisakyti paslaugą, tai reikia žmogui kitą kartą ir prieš savaitę suplanuoti ir prieš dvi ir užsisakyti tą paslaugą. Tai tas prieinamumas nėra toks, kad man reikia ir aš gavau iš karto tą pačią dieną. Tai aišku, būna ekstra atveju, tai dažniausiai naudojamas nuotolinis vertimas, bet iš tikrųjų reikia palaukti. Ir kokios tos priežastys? Tai tikrai negalėčiau sakyti, kad vien tik finansinės priežastys, kad mes neturim pakankamai gestų kalbos vertėjų. Iš tikrųjų, gestų kalbos vertėjus rengia Vilniaus kolegija ir nėra tiek daug tų vertėjų, ne tiek daug ir nori žmonės mokytis ir tapti vertėjais. Kažkodėl yra sunki specialybė, nepaprasta specialybė, reikia kantrybės, reikia psichologinių žinių, reikia komunikacinių žinių. Dėl to gestų kalbos vertėjo yra kaip ir unikali specialybė ir mes jų stokojame. Kalbant apie būtent gestų kalbos sudėtingumą, turbūt toli gražu ne kiekvienas gali ją išmokti. Iš tikrųjų gali išmokti kiekvienas, kaip ir bet kokia kita kalba, tik tam reikia įdėti pastangų. Gestų kalbos vertėjų centras ir organizuoja gestų kalbos mokymo pamokas ir kursus ir tikrai turi labai paklausius jos, mokosi tam tikrų specialybių žmonės, kurie dažniausiai susiduria su žmonėm, kuriam tam tikrose situacijoje, kaip ugniagesiai, policininkai mokosi, socialiniai darbuotojai, nors tuos pradmenis turėt, kad suprasti susidūrus su gestų kalbą mokančių ir vartojančių žmogum su klausos negalia, kad galima būtų susikalbėti. Iš tikrųjų, galim kiekvienas išmokti, reikėtų tiesiog pasiekti gestų kalbos vertėjų centro puslapį ir pasižiūrėti, kada bus organizuojami tie kursai ir bandyti nors kažkiek susipažinti su gestų kalba ir tada būtų lengviau komunikuoti visiems. Galbūt turime kažkokią statistiką, kiek lietuvių kalbos vertėjų turime? Tai kaip ir minėjau, turime apie 115 vertėjų, kurie dirba gestų kalbos vertimo centre. Taip pat vertėjai dirba ir kitur kartais, jie dirba ir televizijose, jie verčia, dirba Lietuvos Seime, kai reikia išversti kokias svarbias kalbas ar svarbų posėdį. Tai iš tikrųjų, bet jų pačių nedaugėja Lietuvoje. Jie dirba per kelias vietas, jų labai sunkus darbas, žmonės daug tikrai pavargsta, bet kažkodėl per sunki šitą specialybę ir nesiplečia jį. Apie 115 vertėjų turime. Koks būtų realus poreikis? Tas skaičius dvigubai, trigubai didesnis turėtų būti? Man atrodo, 200 vertėjų Lietuvoje tikrai turėtų darbo. Tikrai. Nemenkas skaičius, nemenkas. Tikėkime, kad atsiras žmonių, kurie bus pasiruošę tam. Taip, ir tikėkime, kad atsiras norinčių jaunų žmonių, studentų, kurie domisi, nes iš tikrųjų labai įdomus darbas yra. Ir darbo daug. Ir dabar tiesiog tas darbas jis darosi ne tik tai, kad verti žmogui tiesiogiai kažkur par poliklinikoje ar jam kažkur, kai reikia dalyvauti dabar. Yra labai svarbu pateikti informaciją institucijom į savo tinklalapį taip pat prieinamais būdais. Ir dažniausiai ir gestų kalba, tai kreipiasi gestų vertėjų centrą ir savivaldybės, ir prezidentūra, ir vyriausybė, kurie prašo išversti ir įrašyti, padaryti įrašą pačios svarbiausios esminės informacijos gestų kalba. Tai kartais vertėjas turi gestų kalba išreikšti ir vos ne teisės aktų nuostatas. Dabar yra verčiama, pavyzdžiui,
pavyzdžiui, konstitucija, kuri bus gestais ir galima bus pasižiūrėti įsijungus vaizdo įrašą. Kalbant dar apie skaičius, klausos negalę turinčių žmonių skaičius, jis išlieka stabilus, auga ar mažėja su lyg kiekvienais metais? Iš tiesų, tai yra maždaug nuo visų neįgaliųjų, tai yra 1,2%, bet apie 2,5 tūkstančių žmonių, kurie turi klausos, didelę klausos negalę. Bet žmonių, kurie neprigirdi arba kuriem su amžiumi ar dėl kažkokių ligų klausa silpnėja, tai jų yra nemažai. Aišku, ne visi išmoksta gestų kalbą, dažnai žmonės ar skaito iš lūpų. Kitas būdas, kad žmogus suprastų, kuris nelabai girdi ar negirdi, yra titravimas. Tai dažniausiai mes norim, kad visos laidos būtų titruojamos. Ir tada žmogus, kuris nelabai girdi, neprigirdi, galėtų vat irgi paskaityti, apie ką kalbama. Ar patys vertėjai yra kažkaip tikrinami? Turiu galvoje, aš kalbėčiau vienus dalykus, o vertėjas gestų kalba verstų visai kitą pusę. Ar čia tokiu atveju visiškai nepasitaiko? Ta prasme, tokie atvejai gal ir teoriškai galimi, bet tam, kad įvertinti vertėjų profesionalumą, jų pasirengimą, yra vykdoma gestų kalbos vertėjo atestacija. Ir gestų kalbos vertėjas gali turėti ir vardą vyriausio vertėjo, vertėjo eksperto ar gestų kalbos vertėjo. Tai tiesiog yra sudaryta komisija, kurioje dalyvauja ir žinomi dėstytojai arba patys kurtieji, kurie naudoja gestų kalbą, ir ta komisija vertina gestų kalbos vertėjo profesionalumą. Tai čia vienas iš profesinės etikos dalių yra iš tikrųjų versti tai, ką sako žmogus, nors galbūt tu pats kaip vertėjas ir nesutinki su jo pozicija, bet vis tiek turi išversti tai, ką sako žmogus ir išreikšti, kad suprastų girdintysis ir taip pat atgal išversti žmogui su klausos negalia irgi pasakyti tai, ką sako pašnekovas. Dar kalbant apie pačius vertėjus, ar yra reikalingas plastiškumas, turiu galvoje būtent veido išraiškingumas, mimikos, ar yra bendras toks nuostatos, kurių visi laikosi ir iš esmės skiriasi tik žmonės, bet jie viską atlieka identiškai, būtent versdami? Iš tikrųjų, gestų kalba yra ne tik tai pačiais gestais, rankų gestais, bet mimika, veido mimika yra labai svarbu. Tikrai nereikia kažkam kažkokio ypatingo veido. Kiekvienas veidas tinka tai mimikai išreikšti. Gal pastebėjote, kad per karantiną, kai COVID metu, kai visi dėvėjo kaukės, gestų kalbos vertėjai, verstami kažkokią svarbią informaciją, ar prezidento kalbą, ar kitų valstybės vadovų pasisakymus, jie niekada nesidėdavo veido kaukės, jie turėdavo skydelį, nes turi matytis veidą žmogaus. Ir žmogus su klausos negalia mokantis gestų kalbą iš veido mimikos taip pat supranta, nes tam tikrai prasmė suteikiama ir veido mimikai. Dar turbūt paskutinis klausimas, kalbėjote apie Vilniaus kolegiją, kad būtent čia yra ruošiami lietuvių gestų kalbos vertėjai, ar yra galbūt kažkokių dar organizacijų, grupių, kurios savanoriškai sutinka ir ruošia žmonės, kurie nori išmokti gestų kalbą? Iš tikrųjų, mes manom, kad kad gestų kalbo, vertimas iš gestų kalbos ir vertėjas tai yra profesionalo veikla. Ir čia ne bet kas gali versti, reikalingas diplomas ir aukštosios mokyklos diplomas. Tai mokinti ir kursus organizuoti, tai gali daug kas. Ir tą daro ir gestų kalbos vertėjų centro metodinis skyrius, ir galim ir mes nupirkti ir suorganizuoti kursus. Bet kad taptum vertėjų, kaip ir socialinių darbuotojų, kaip ir gydytojų, arba vertėjų iš kitos kalbos ir turėtum tą vertėjo pažymėjimą ir būtum profesionalas, tai reikia baigti aukštąją mokyklą, dėl to Vilniaus kolegija tą ir daro. Kągi, ačiū Jums, Eglė Čaplikienė, neįgaliųjų reikalų departamento direktorė. Dabar naujoje dienoje trumpa pertraukėlė, po kurios grįžę kalbėsimės apie ugniagesius, kadangi šiandien minima Šventojo Florijono diena. Gegužės 4-oji ugniagesių globėjo Švento Florijono diena. Šventiniai renginiai šiandien vyksta Kaune tiesiai iš laikinosios sostinės iškilmių. Su mumis
kalbėsis prieš gaisrinės apsaugos ir gelbėjimo departamento direktorius vidaus tarnybos generolas Saulius Greičius. Sveiki. Labą dieną. Su švente. Ačiū labai. Kuo ši diena yra ypatinga ugniagesiams? Na, turbūt kiekviena save gerbianti institucija turi savo tradiciją, savo ištakas, tai savo simbolius, tai turbūt yra labai taip simboliška, kad ugniagesių globėjas yra šventas Florijonas, tai yra tikra istorinė asmenybė, kuri paukojo savo gyvybę už gelbėdamas kitus žmones, tai turbūt ši diena ypatinga tai, kad mes švenčiame profesinę šventę, turime galimybę peržvelgti, ką padarėme, ką norėtumėm padaryti, kokie yra lūkesčiai į priekį, galimybė bendruomeniai susitikti, vertiems žmonėms įteikti apdovanojimus, tai mums tikrai graži šventė. Bet tuo pačiu atsipalaiduoti irgi negalima, visgi gaisrai nesvarbu šiandien gegužės 4 ar gegužės 5, gaisrai visą laiką vyksta. Be jokios abejonės būdinčios pamainos yra pilnoje parengtyje ir šventė mūsų parengties niekaip neįtakoja. Pats ugniagesio darbas, kiek tai paklausi profesija, ar šių žmonių netgi trūkumą mes fiksuojame Lietuvoje? Prieš keletą metų mes tikrai turėjome pakankamai didelį nekomplektą ir šiuo metu turbūt turime mažiausią nekomplektą iš visų vidaus reikalos sistemos įstaigų turbūt. Tai jeigu kalbant apie pirminę grandį, pačius ugniagesius gesintojus, tai yra tik 4,2 ar 4,3% nekomplektas. Tai čia turbūt visas sąlygojo kompleksas priemonių, tai yra ir tai, kad mes istoriškai pirmą kartą susilyginom atlyginimai su kitomis vidaus reikalų sistemos įstaigomis, taip pat tikrai turime pakankamai gerą socialinį dialogą, tikrai su profesinėmis sąjungomis ir mikroklimatas yra pakankamai geras ir turbūt pagal visus vertinimus yra vienas iš geriausių tarp panašių įstaigų. Tai turbūt tai, kad žmonės jaučiasi pakankamai gerai darbe, išspręsta daugelis saugumo aprūpinimo klausimų, apsauginių rūbų, kitų, kurie klausimai anksčiau ir žurnalistai, kuriuos kėlė, tai ten trūkumas arbatų ar šalmų, tai šitie klausimai jau yra tolimoje praeityje ir turbūt visas kompleksas ir gerėjančios darbo sąlygos ir mikroklimatas, atlyginimai. Tai davė tai, kad mes tikrai turime labai didelius konkursus į ugniagesius ir šiandienai nekomplektas tikrai yra na, labai sparčiai mažėjantis. Jeigu reikėtų lyginti su kitomis ES valstybėmis, galbūt turite tokius duomenis, koks mūsų kontekstas lyginant su kitomis šalimis, žvelgiant iš tos kokybinės pusės? Na, turbūt vėlgi, turbūt Europos Sąjungoje vėlgi yra labai skirtingų šalių su skirtingu aprūpinimu, tai jeigu lyginti su senas tradicijas turinčias ir ekonomiškai stipriomis šalimis, tai mes nuo jų dar atsiliekame ir technikos amžymi. Jeigu lyginti su kaimyninėmis valstybėmis, kurios kartu su mumis išstojo iš Tarybų Sąjungos ir nuo tada pradėjo įsigyti naujesnę techniką, tai mes tikrai atrodome neblogai. Ir kaip tik dabar jau galima pasidžiaugti, kad yra baigtas praėjusią savaitę sunkiųjų autocisternų, vakar baigtas sertifikavimas vidutiniais klasiais autocisternų, tai artimiausiu laiku mūsų transporto parką papildys 73 autocisternos, tai tikrai yra na, labai didelis, nėra buvę niekada tokio kiekio, kad per metus mes įsigytumėm, tai vėlgi mūsų technika gerokai atsinaujins. Jeigu mes prieš keletą metų turėjome problemų su apsauginiais rūbais, kitomis ugniagesio apsaugos priemonėmis, tai šitie klausimai taip pat yra išspręsti. Tai manyčiau, kad kas liečia mūsų darbuotojų saugumą, tai mes tikrai atitinkame daugelio atvejų, tikrai manau esame gal net ir aukščiau vidurkiu. Kas liečia technikos ir pastatų būklę, tai taip, čia norėtųsi geresnio rodiklių turėti, bet akivaizdu, kad per vienerius metus na, neįmanoma suremontuoti ar per keletą metų suremontuoti visus pastatus arba įsigyti didelius kiekius technikos. Tai postumį tikrai turime ir turbūt dabar vienas iš, jeigu žiūrint aprūpinimo klausimuose, tai irgi dar yra pastatų būklė, vienas mums iš tokių didelių rūpesčių, kur tikrai reikalauja investicijų
ir jokiomis vidinėmis kažkokiamis priemonėmis mes tų klausimų negalime išspręsti. Kalbant apie ugniagesius, apie tuos žmonės, kurie norėtų jais tapti, kokie yra tie reikalavimai, kriterijai ir kas ruošia būtent šios profesijos atstovus? Naudojantis progą pasireklamosiu, turime ugniagesių gelbėtojų mokyklą, tai turbūt viena iš moderniausių profesinio rengimo įstaigų Lietuvoje. Tai tikrai yra pakankamai gera mokymų bazė, jos bendras plotas yra virš 40 hektarų, tai yra ir su maketais, su gesinimui skirtais pritaikytais namų fragmentais, įvairios įrangos fragmentais, su poligonais, kur galima atversti automobilius, karpyti, gesinti, daryti įvairius veiksmus, ne tik tai teorinės žinias. Baseinas, stadionas, tai tikrai mes turime pakankamai geras sąlygas, kad parengti ugniagesius. O reikalavimai, jeigu kalbant apie ugniagesį gelbėtojai, jie tikrai nėra labai dideli. Reikia turėti vidurinį išsilavinimą, turėti nepriekaištingą reputaciją, atitikti fizinio sveikatos reikalavimus ir išlaikyti tam tikrus testus. Tai lyginant su reikalavimais aukštajam mokslui, tai nėra labai aukšti reikalavimai. Tai mes tikrai turime motyvuotų žmonių, kurie stoja netgi, jeigu neįstoja vienais metais, stoja antrais, trečiais metais, tikrai turime norinčių ir tikrai pakankamai motyvuotų žmonių. Jums turbūt ir pačiam yra labai malonu, kad Lietuvos visuomenė, kaip visada, labai labai palankiai vertina ugniagesius. Be jokios abejonės, žinote, mes iš tikrųjų niekada nesame pas save svarstę, kaip pasididinti reitingus ar ką. Mes tiesiog stengiamės kokybiškai atlikti darbą. Ir taip, tai, kad mes esame palankiai vertinami, tai yra labai malonu, tai rodo mūsų darbo vertinimą. Ir turbūt tie skaičiai labai koreliuoja su tuo, kad mes esame irgi vienoje iš geriausių situacijų pagal tai, kaip patys darbuotojai vertina savo instituciją. Tai turbūt tai, kad mes turime gerą socialinį, na taip, jau norite ir dar geresnių, bet mes tikrai tą socialinį dialogą vystome, tikrai mes sprendžiam klausimus, įjungiame profesinės sąjungas, įjungiame darbo tarybą, tikrai labai išdiskutuojame. Ir manau, kad kada žmonės turi galimybę išsakyti dėl darbo organizavimo, dėl parengties stiprinimo kitus klausimus, kada mes randame pas save bendruomenėje tuos sprendimus, tai turbūt jie duoda ir rezultatą tai, kad mūsų reagavimas, mūsų veiksmai, mūsų atvykus įvykio vieta, bendravimas su žmonėmis, jie turbūt irgi yra na, pakankamai kokybiški ir dėl to, manyčiau, pelnytai visuomenė ir vertina ugniagesius teigiamai. Kalbant apie darbus, gaisrai keičiasi statistika ar na, kasmet gaisrų skaičius yra na, tolygus panašus? Jeigu žiūrėti bendrą išnykimų skaičių, tai jis yra ganėtinai panašus ir Lietuvoje, kaip ir kitose šalyse, tendencija turbūt yra juda link to, kad mes kiekvienais metais turime mažėjantį gaisrų skaičių ir tai yra turbūt sąlygoje ir tai, kad tikrai mūsų prevencinės veiklos duoda rezultatą. Taip pat gyventojų požiūris į saugumą, vėlgi pačios technologijos saugumo jos irgi tobulėja. Ir bet mažėjant gaisrų skaičiui visame pasaulyje yra stebima, kad daugėja gelbėjimo darbų. Tiesiog kai kuriuos darbus, kuriuos žmonės anksčiau atlikdavo patys, dabar kažkurie ištikus bėda, jie skambina 112 ir kviečiasi pagalbą. Ir daugelio atveju tai yra turbūt teisingiausias sprendimas, nes atvykę turintys įrangą ir mokantys ją naudotis ugniagesiai, ta pagalba gali suteikti ženkliai geriau, nei suteiktų kaimynas ar žmogus pats bandytų atlikti. Tai gelbėjimų darbų spektras jisai plečiasi ir gelbėjimų darbų skaičius kiekvienais metais palengva auga. Artėja vasara, turbūt nesuklysiu pasakęs, kad tikras gaisrų sezonas būtent yra šiltuoju metų laiku. Kokios vasaros tikimasi? Na, turbūt viena iš tokių rykščių ir visiškai beprasmiai gaisrai, tai yra atvirų teritorijų gaisrai, tai pavasariniai žolės deginimai, tai čia yra tokia tradicija, tai yra keletas rajonų, turbūt lyderiauja keletą metų iš eilės Vilniaus rajonas, tai žmonės norėdami nudeginti žolę, tradiciškai kiekvienais metais sudegina po keletą sodybų, tai yra tokie gaisrai, kurie tikrai na, neturėtų kilti ir kurie yra tikrai labai apmaudu, jie reikalauja pakankamai didelių sąnaudų išvykimui.
Tai šitoje vietoje jau žolių gaisrai mes irgi labai didelę švietėjišką veiklą vykdome akcijas. Jau kelinti metai akcijas vykdome kartu su aplinkos apsaugos departamento pareigūnais, kartu su miškininkais ir mūsų tos bendros pastangos duoda rezultatus. Šiais metais turėjome na, ženkliai mažesnį, turbūt kokie gal 70% mažesnį žolių gaisrų skaičių nei pernai. Tai daugeliu atveju tos prevencinė veikla ir žmonėms aiškinimas, kad na, nereikia specialiai kelti gaisrų, kurie gali baigtis ir dideliais nuostoliais ar netgi žūtimis, jinai duoda rezultatus. Tai tikrai manyčiau, kad visuomenės švietimas turi labai didelę prasmę. Tai šiaip mums skaudžiausias sezonas vis tik yra šaltasis, kada žūsta ir daugiau žmonių, kada yra kūrenamos krosnys, kada jeigu tai netvarkinga krosnis ar kaminas, kada kyla gaisrai. Tai vasaros sezonas vėlgi mes turime specifiškai, dabar pradėjome pratybas ir Neringoje, tai yra kiekvienais metais jau yra na, žinomos grėsmės, jų periodiškumas, tai vėlgi yra atidirbinėjama iš kur paimti vandenį, kur pastatyti siurblinės, yra rengiamasi, taip pat vykdoma prevenciniais akcijos ir jeigu jos yra sėkmingos, tai mes išvengiame didelių kažkokių skaudžių padarinių. Kągi, ačiū Jums už Jūsų mintis, išsakytą poziciją ir nuomonę. Būtent gegužės 4-oji ugniagesių globėjo Švento Florijono diena, tad tokia šiandien. Nauja diena, laida baigėsi, diena tęsiasi. Ačiū Jums ir iki kitų kartų. Viso.